C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki draugai, pick and roll laida, studijoje turime Liną Kleizą ir neįlynį šiaip svečią, NBA čempioną dar nesam turėję. Martynas yra buvęs prieš metus, bet dar čempionų nebuvai. Dabar jau turime NBA čempioną. Sveikas, Martynai. Kur žiedas? Klausimas gal iš karto aktualiausias, nes nemažai buvo klausimų apie žiedą. Namie stalčiai. Kiek sveria, vaikštai visur su juo ir parduotuvė ir panašiai. Jo, ne, žiedas yra, jisai padėtas grįžiai, bet jo, nu, nevaikštau tikrai su juo kiekvieną dieną. Abu atstovavo Denverį, kaip aš pagalvojau, čia toks asitinumas, gal gavo, jis dar nuotrauką radau, kur ir Denver, ir kur Carmelo Anthony yra kartu su jumis. Vienas baigė prieš 15 metų karjerą, Denver Nuggets kitas dar tęsė, Martynas nuo 2017 metų Denver Nuggets narys, kuris persikėlė gyventi ir dirbti iš Lietuvos. Kokie dabar planai Martynui čia ilgam į Lietuvą grįžai, ar yra planuose grįžti į Ameriką vėl? Nežinau, čia toksai klausimas, žinai, kur irgi klausia manęs, tai visą laiką klausia, sako, su visam, tai toks klausimas, nu, nežinau, mūsų darbe, sakykime, tam krepšinį, tai apskritai tu nesi, niekad nežinai, pastovus tas darbas, nepastovus, dabar galbūt kažkiek laimėjus tą čempionatą, nori įsitikėti, kad to security kažkiek yra, bet tu niekad nežinai, tai grįžom dabar jo gyventi, į Lietuvą su žmona, su vaikais. Kaip ilgam tas, nežinau, žiūrėsim, kaip viskas eisis, kaip darbai. Žinai, tas gyvenimas tu gali planuoti, bet niekad neprisiplanuosi. Tai šiam laikui taip, grįžom gyventi į Lietuvą. O ar Linas prisimenamas dar Denveryje, Denverio Nuggets office dar? Tai kas be ko, taigi White Mellow visą laiką. Tiek Sparkis, tiek visi, kiek žinai, kas atsimena. Tai Lina visi labai gerų žodžių visi paminė. Tai, bet nu, daug labai visko pasikeitė, kiek metų praėjo, žinai. Ir vėlgi kitas dalykas, kai mes abu atstovavom Denverį, žinai. Linas talentų tenai buvo, aš toks, žinai, iš kitos pusės šiek tiek. Tai ieškai talentų jau. Jo, aš labiau ieškau talentų, žinai, ir pasisekė, sakykim, patekti tą organizaciją, kuri jau kryptiškai ėjo į viršų ir, sakykim, to dalis būti, bet vėlgi, mano, tas darbas visiškai kitas, žinai, yra, kur tu, sakykim, išmoksi tą krepšinį iš kitos pusės, kiek viskas kaip veikia. Ir žinai, ten, ar aš ten būčiau buvęs šiais metais, ar nebūčiau, sakykim, komanda vis tiek būtų ko gero tą patį pasiekus, tai žinai. Bet tikrai smagu būti to maža kažkokia dalim, kažkiek prisidėti ir galbūt netgi per tuos kiek jau 6 metai, 7 metai matyti, kaip ta komanda augo ir pribrendo iki to, sakykim, čempionato ir žiedo. Matau, kad heiteriai džiaugiasi, kad 5 metus trukusi Nikolo Jokičiaus lincenitis baigėsi, nes du tokius slabinesnis mačius sužaidė. Linai, pasirodo ir jisai žmogus. Linai, šiaip iš tavo laikų dar yra kažkas likę Denver Nuggets front office, nežinau, personalę dirbančių žmonių, ar jau visiškai dabar kitas jau yra darinys? Yra. Savininkas? Ne, tai savininkas nesikeičia, bet yra toks Tomengo, jo. Nu, bet jisai toksai... Tu niekas nežino, ką jis daro, niekada nežinojo, ką jis daro, bet jis yra šimtą metų. Jisai dėmė. yra equipment manager tas pats. Ne, tai matai, vis tiek NBA komandas ten tiek metų jau praėjo, tikrai daug kas pasikeitė ta komanda. Vis tiek viskas eina stipriai į priekį. Pas mus buvo gal kitaip, pas mus buvo kiti laikai dar visą, NBA buvo kiti laikai, aš nežinau dabar, kokie laikai yra NBA yra ir kaip ten viskas, bet kai aš buvau, tai dar viskas buvo kitaip, dar nebuvo ant tiek viskas, dabar kai žiūri iš šono, aišku, ten viskas, ant kiek profesionaliai yra ir ant kiek visos organizacijos išaugia, nes yra ir pinigai jau kiti ir visi dasidėjo visi tie analytics ir dar ten departmentų, ten jau, nu, dideli bizniai, tai pas mus dar buvo tokie, aišku, lygiai išskirtinė, bet Denveris tuo metu buvo Wild Wild West. Ten buvo įdomių. Kiek istorijų tenka pasiklausyti. Ten būdavo, wow, kas ten darydavosi. Bet, aišku, žaidėjai yra vienas, bet ir front office'as buvo.
pakeitė. Lygiai tas pats, mes nežinom, kiek mes GM'ų turim, neturim. Ten būdavo po 2-3, kas ten kontroliuoja, kas Bardakas. Ten daro. Nu, ja. Toks įdomus vienas žaidėjo pasirašydavo, kitas. Tai ten dabar, manau, ten viskas labai stipriai išsiriškinė. Sąlygos, o gera, puikios, kaip ir tuomet, taip ir dabar ant sąlygų. Ne, sąlygos tai visada buvo NBA, tai ten nėra ką, viskas visada ten nepalyginsi su nieko. Aišku, turbūt dabar dar labiau yra viskas investuojamai ten, nes pasikeitė Amerikoje iš vis viskas, turbūt nuo universitetų dar labiau investuojama į visas savo treniruočių sales ir kad tik tie žaidėjai būtų kuo laimingesni. O kada tu paskutinį kartą Denverį buvai, Elinai? Bravo, aš senai buvau, kada žaidžiau su Toronto paskutinį kartą Denverį buvau. Su Toronto, lauk, ką jie žaidė? Nu, prieš Denverį žaidžiau su Toronto. Ai, turimini tą, okei, tai čia virš 10 metų. Nu, senai buvau, jo. Šiaip tai pažiūrėjau, kas jūs sieja be kartas, tai numeris 15, kuri bus decisionas toksai Denverį retairinti du marškinėlius ir Carmelo Anthony ir Nikola Jokičius, ko gero. Ne? Aš pasižiūrėjau, kad NBA istorijų yra buvę du kartai. Blazers yra du numerius identiškus pakėlė į viršų ir dar vieną organizaciją, dabar nepamenu. Ir Knicksai 15 numerį turėjo ir Blazers 30, šiaip ko gero reiks abiejų keltą, ne? Nežinau, kaip yra ir džiaugiuosi, kad ne man tas sprendimas bus paliktas, bet žinai, kiek teko klausyti, netgi va Carmelo buvo kažkada, man atrodo, jo paklausto, ne, kur norėtų, tai aš nežinau, ir jisai, žinai, tie tokie santykiai su juo ir Denveriu nėra labai šilti. Ten tas visas išmainimas buvo, žinai, kur gan keista, nes netgi, kai dar paskutiniais metais, paskutinius porą metų žaisdavo Carmelo Denveryje, tai nu, fanai dar jį būindavo, žinai, būdavo tokių visokių, kur labai keista. Ir jisai pats, kiek pamenu, yra sakęs, kad jam labiau prie širdies būtų New York'as. Jis ir pas pasiprašė išmainamas į New York'ą. Jo, ir ta prasme, kad jo marškinėlė būtų pakelti New York'e, tai aš įsivaizduoju, kad jeigu vienus reiktų rinktis, tai tikrai be kalbų, ko gero, būtų Jokičius. Nors nes Carmelo 10 visų laikų pagal rezultatumą, ar 11 dabar kažkas. Kur? NBA, ne, top 10 yra Carmelo. Aš nežinau, kur yra, bet tai Denverį, tai nekyla klausimo, kino marškinėlį kils į viršų. Čempionų tapo Jokičius. Bet Jokičius tokia įdomi figūra. Nuliūdo, kad dar paradas bus čempioniškas po titulą. Šiaip, Martynai, kaip NBA čempionai švenčia titulą? Švenčia. Ir tau toksai buvo neįlynis darbas, nes kitą dieną jau reikia ruoštis draft workoutams, ne? Nes draftai už savaitės, už 10 dienų, viskas labai suspausta. Jo, buvo. Matai, kai tu eini iki pat galo, žinai, kaip gali sezonas baigtis po reguliaraus sezono ir tu turi marės laiko. Ne? Balandžio mėnesis, balandis, gegužė, birželis, tu turi 3 mėnesius. Jeigu play-offose, ten pirmam, antram ratė, tu vis tiek to laiko turi, nes mūsų darbas tai yra ruoštis tiem draftam, tu, sakykime, dabar jau tas darbas vyksta. Nuo pat sezono pradžios, tie visi žaidėjai universitetuose yra skautinami, Europoje yra skautinami, ne, dabar tas mūsų pats darbas ir vyksta. Prieš pat tą draftą jau ten viskas būna, sakykime, visiškai susidėliota, tu žinai tas gaires, ten galbūt būna kokie tarp 5 ir 10 žaidėjų, tu visiškai žinai, kur tu žinai, ko gero, kurie bus pas tave pašaukti. Ir jau paskutinį mėnesį, jau play-offų metu, sakykim, vyksta tie draft workoutai. Ta pati Čikaga būna gegužės mėnesį, kur visi suvažiuoja. Ne? Tai tas darbas prieš tai jau būna visas padarytas. Bet tie, kai suvažiuoja, tie workoutai būna, ne? Tai tiesiog nori dar iš arti pačiupinėti tos žaidėjus, ne? Kad pasižiūri, kaip jie bendrauja, kad su jais šiek tiek daugiau pabendrauja, tavo sąlyje, kad pabūna, ne, pasidarai ten tos pratimus visus, nu, yra visa sistema sudėliota. Ir mes tos workoutus, kai dėliojam, tai jie, sakykime, mėnesį į priekį yra. Ir tu numatai, kad galbūt tu finaluose būsi, ar ten konferencijų finaluose, ir tu maždaug apsidėlioji, kad nebūtų galbūt varžybų dieną tie workoutai, bet tu nežinai, ar tu ten per 5 rungtynes laimėsi tą finalą, ar tu per 6, ar per 4, ar per 7. Ir tiesiog taip susidėliojo, kad mūsų workoutas buvo tą vat, dieną po, jau kelintas, jau 4., 5. Workoutas buvo, bet jis susidėliojo taip, kad buvo diena po 5 rungtynės laimėjom. Tai, žinai, jau visas jaunimas atskridęs, tai tu nesakysi jiem, kad, nu, sorry, laimėjom, žinai,
visi skautai treneriai skaudančiam galvom po titulo. Jo, tai taip ir gavosi, jo, laimėjom, buvo smagu, rūbiniai šventėm iki, nežinau, kas ilgiau, kas trumpiau, bet jo, 9 ryto mes buvo taip, kad ofise buvom, kalbėjom apie tos žaidėjus ir 12 valandą ėjom į salę žiūrėti tos žaidėjus toliau. Tai gan keista buvo, nes žinai, laimi, atrodo fantastika ir tada sekančią dieną tu vėl varai darbą ir ką mes čia darom, bet tu turi tą darbą daryti. Jo, tai buvo, bet aš manau, nu kaip, normalu tokia taip susidėlioja situacija. Dabar grįžai į Lietuvą dirbti, ar laiko skirtumas nėra trikdis dirbti NBA klube dėl laiko skirtumo? Dėl kažkokių susirinkimų, aptarimų, ką nuveikėt, ką darysit? Minimaliai, nes vis tiek Europoje tas darbas yra kitoks, tu, sakykim, labiau esi tas, žinai, kaip Provabenas yra, aš vis laiką sakau, one man office, žinai, jisai toksai, tai vis tiek savus dalykus darai, savus žaidėjus žiūri, o ten, kai susirinkimai būna, tai taip, galbūt vėliau vakare būna kažkoks susirinkimas ar skambutis, bet iš anksto tam gali pasiruošti, susidėlioti, jeigu netinka, nu, visi daugiau mažiau lankščiai yra, tai galbūt daugiau praleidi, žinai, praleidi tuos, sen, vyksta kažkokios rungtynės ir tas front office čatas, žinai, verda, o tu tiesiog tuo metu ar mėgi ar dar kažką. Tai va, tuos dalykus galbūt praleidi, bet šiaip bendrai paėmus dirbti kaip ir netrukdo, nes tu tiesiog, žinai, tu savo darbą darai Europoje, žinai, tas darbas yra varžybos ir visa kita. Darbų kryptis pasikeitė grįžus gyventi Lietuvą ir dirbant iš čia, ką tu skautinai būdamas Amerikoje ir ką tu skautinai dabar būdamas... Kas be ko? Kas be ko? Visiškai dabar visiškai yra kita, ne tai kad specialybė, bet kas tarptautinis, ne, visas tarptautinis krepšinis. Labai padeda, kad turim tą skautą jau 10 metų Rafalį iš Lenkijos, tai aš toks labiau galbūt jam padedantis, nes tą darbą vienam daryti yra labai sunku. Ir aš bendrai pastoviai sakau, kad nu, labai sunku yra turėti šeimą ne, ir daryti tą darbą vienam, nes nu, labai du nesuderinami dalykai sąlyginai. Kai aš paskutinius 6 metus, tai aš daug skirtingų dalykų dariau, ne, pradėjau ir nuo universitetų scoutingų ir taip toliau. Paskutiniai metai tokie buvo, kad tas pro scouting vadinamas, tai buvo vien NBA varžybos. Aš praeitais metais, nežinau, kokį 100 varžybų gyvai pražiūrėjau, nes tiesiog po miestus skraidai ir keliauji. O dabar jau grinai yra, žinai, ieškojimas tų, sakykim, žaidėjų. O kam komandas daro pro scoutingą? Tai tam, kad, sakykim, ne visos daro. Ir kuo toliau, tuo daugiau dėl to, kad, sakykim, jeigu žiūrim iš NBA pusės, tai pro scoutingas yra realiai viskas remiasi į free agency ir į tą trade deadline. Ne? Tai kai ateina vasario mėnesis, yra trade deadline. Tai, žinai, tie žaidėjai, kurie žaidžia dabar NBA, taip, tu gali praeitą sezoną būti geras, šį sezoną jau kažkas. Mes turim pro, tuos, sakykime, Amerikoje 5 skautus, kurie pastovi yra kelyje ir žiūri tas NBA varžybas. Bet tu žiūri tas varžybas, dėl ko pažiūrėt, kaip elgiasi tas žaidėjas? Ne, žiūri... Aš galiu įsijungti, ne, nieks man geriau nei... Taip neparodys, ką jis žaidžia. Jo, iš dalies tas yra... Žinai, tu esi teisus ir netgi tas pats, ne, draft workoutas, tu gali įjungti synergy, gali įjungti varžybas ir tu gali žiūrėti. Ir tai yra ta dalis krepšinio, kur, sakykime, yra gal pusė to viso skautinimo. Kita pusė mūsų darbe informacija yra auksas. Taip, kaip pavyzdžiui, vyksta skautinimas NBA, kaip pavyzdžiui, skautinė, tai tu nuvažiuoji ten tą miestą, įsičekini į viešbutį, tu 3 valandos prieš varai varžybas. Kai ten, žinai, dar tik tie pamėtymai, individualios rutinos. Ir grinai visas tas pagrindinis darbas vyksta prieš varžybas. Tu gali prieš varžybas 3 valandos važiuoti ir tas rungtynės praktiškai net neit, nes tu visą informaciją bandai rinktis prieš varžybų metu. Ar tai būtų kažkoks agentas, ar tai būtų komandos kitos GM'as, ar tai būtų kažką, ką tu pažįsti iš trenerių štabo. Nes tas pro scoutingas yra tam, kad kai mes, pavyzdžiui, norim treidinti kažkokį žaidėją, ne, per tą trade deadline, iškeisti, ne, ir kažką, mes privalom turėti visą informaciją, kas jis per bachūras, ne, ar jisai, kaip jisai komandos žaidėjai sueina, kokia jo darbo etika, kaip jis apskritai, kas per šeima, ir tu, žinai, yra virš 300 žaidėjų NBA, daugiau, 450, ne, dabar su 2 vais dar daugiau.
Tai atrodo taip, kad tu žinai tos visus žaidėjus, bet tą informaciją visą susirinkti yra ką veikti. Nes taip, galbūt kažkurie žaidėjai ne tai, kad neįdomus, bet tu ten kažkokia, jeigu mes turim gerą komandą, ten tu kažkokio superstaro netreidinsi. Bet tie žaidėjai, kur gali kažkiek tau palemti, kur bus 8 arba 9 žaidėjas ir jisai labai gerai įsilies, tu turi visą informaciją apie jį turėti, žinoti ir sakau. Ir va tas va, mūsų darbas yra, kad tu sėdi, renki tą informaciją, taip pat lygiai taip pat turi tos rašyti reportus, ne, po kiekvienų varžybų. Nuvažiuoja NBA varžybas, žaidžia koks Bruklinas prieš Šarlotę, tu ko gero parašai kokius 6 reportus apie iš Bruklino, ne, apie 6 žaidėjus skirtingus. That's great for Ben Simmons. Great guy. Įsilies puikiai į komandą. Yeah. Žinai, kita komanda automatiškai, žinai, jau išeina 12 reportų, plus tu dedi tos Intel reportus, ir pas mus tas informacijos streamas, kuris eina, tai įsivaizduok, yra 15 ar ten kokių 12 skautų, kurie universitetus skautina, yra dar keli pro skautai ir yra tarptautiniai, dabar mes, sakykime, du skautai. Ir kiekvienas rungtynės, kai mes važiuojame, ne, tu vis tiek apie kažką rašai. Vienose ten, sakykime, apie daugiau žaidėjų ir kiekvieną dieną pas mus eina po, nežinau, 50-60 žaidėjų tų reportų kiekvieną dieną eina. Kas jis skaito? Visi turi skaityti. Tai va tas va, daugiausiai darbo yra atima. Žinai, nes jeigu tu nori būti geras savo darbe, tu turi tą informaciją visą virškinti, dėtis. Žinai, aš galbūt dabar kažkiek labiau atitolęs nuo tų, sakykim, universo žaidėjų. Ir, bet vis tiek tai reportai eina. Ir tu gali neskaityti jų, bet gali stengti skaityti tam, kad kai ateis draftas, kad tu bent kažkiek suprastum, žinotum. Arba, žinai, kai aš ten skrisiu kokį kovo mėnesį į tos konferencijų turnyrus, kai ten jau visus gali pamatyti, kad tu bent kažkiek susipažinęs būtum, o ne viskas nauja. Tai žinai, lygiai taip pat tie pro reportai ateina. Tai mūsų pagrindė darbas yra viena informacija. Tu žiūri labai daug krepšinio ir tu labai daug informacijos gauni iš viso savo front office'o, ar tai būtų drafto, tie jauni žaidėjai, ar tai būtų pro žaidėjai, ar būtų tarptautiniai. Ir stengiasi visą informaciją suprocesinti ir tiesiog skaityti, kažkiek susidėti tą galvą. Plius dar turi daryti savo tos reportus, žinai, savo tą visą informaciją. Ir tai atsakyti tavo klausimą, kam tie pro reportai yra. Kai ateina trade deadline, tu stengiasi turėti kuo daugiau informacijos apie tos žaidėjus, kurie šiuo metu žaidžia. Nes jeigu tu turi treidinti, nu, tu nori vis tiek žinoti, kas žinai, per bachūras, ar jisai gali užsikabinti pas tave, ar negali, taip toliau. Lygiai taip pat, kai yra tas free agency, jau vasara, liepos mėnesį, vėlgi, tu viską turi, žinai, tie sprendimai nėra taip, kad, o, blem, jisai gerai žaidžia, davai pasirašom. Ne, tu turi turėti informaciją nuo iki, tu turi, žinai, aišku, visus sprendimus priema tie decision makeriai mūsų, ne, sakykime, Calvin Booth, Thomas Balčėtis, Drew Nicholas dabar yra tenai, ne, tai jie tą pagrindinį galutinį sprendimą priema. Bet kad jie tą sprendimą priimtų, jie turi labai daug informacijos suvirškinti. Ir mūsų tas darbas yra tą visą informaciją jiem pateikti. Okay. O šiaip matomas esi Žalgirio rungtynės, Lietkabelio rungtynės, irgi tiksi 3 valandas anksčiau, kad pasižiūrėtum, kaip žaidėjas tavo įdomu žaidėjas bendrauja su komandos draugais, ar čia jau nėra tokia nuodugnė analizė, kaip kad vyksta? Ne, nes, sakykim, Europoje biškai kitaip viskas vyksta, nes, matai, NBA, visi žaidėjai, ane, yra tas pirmas autobusas, antras autobusas, trečias autobusas prieš rungtynės, kur pirmas autobusas, sakykim, 3 valandos prieš varžybas atvažiuoja, žaidėjai turi tą savo rutiną, darosi ir tu gali ten jau sėdėti. Europoje dažniausiai, žinai, Hebra atvažiuoja prieš valandą pusantros, sakykim, ane, pasimėto, bet nėra taip, kad jeigu tu ateitum į rungtynės, vėlgi daug kas ane negali, paprasti fanai NBA rungtynės ateit 3 valandos prieš, bet jeigu tu ateini 3 valandos prieš NBA rungtynės, tu matai, kaip vyksta darbas aikšteliai, bet aplink aikšteliai yra pilna žmonių susėdę. Treneriai, agentai, skautai, ane? Ir va ten va visas tas darbas vyksta. Europoje taip nėra. Europoje labiau specifika yra ta, kad jeigu tu nori su treneriu pakalbėti, sakykime, atvažiuoja koks Monakas, ane? Ir aš noriu susirinkti informaciją apie žaidėjus, nu, aš neisiu valandą prieš ar ten 2 valandas prieš į tą salę, nes nu, treneriams kiti dalykai. Ane, ir jau fokusuojasi ant rungtynių, ant visos taktikos ir taip toliau. Tai tu tada arba turi bandyti susitikti dieną prieš, ane, kažkokių pietų, arba po rungtynių eiti vakarienės. Ir va čia va, tas darbas visas vyksta. Tai dėl to jau Europoje tas atvykimas anksčiau nebent kažkoks yra jaunas, kuris tu žinai, kad nežais.
bet tu nori pasižiūrėti, kaip ta jo forma, kaip jisai meta, ar ten kaip kažkoks ball handlingas, kur tu galbūt rungtynėse tiesiog nieko nepamatysim, tada ateini tu prieš valandą, pasižiūri jo tą apšilimą, kad bent kažkiek tos informacijos daugiau pasirinktum, žinai, ir tada, nu, tai Europoje nėra taip, kad, žinai, prieš 3 valandas tu važiuotum, tai nėra ką, nes tu į valytą žiūrėsi, kaip net balas, žinai, dar tas arė, tai šiek tiek skiriasi. Sakai, kad prie tą sezoną apie 100 rungtynių gyvai matėjai NBA, ja. Dabar kokiu ritmu gyveni, kiek lankaisi rungtynėse, ar tik Lietuvoje, ar jau Europoje paskraidai? Dabar, jo, labai pasikeitus ta visa rutina, iš tikrųjų labai pasisekė dabar, kadangi labai labai daug rungtynių tarptautinių, tiek Eurolyga, tiek Eurocupas, čempionų lyga. Labai daug Lietuvoje galiu pamatyti. Ir vėlgi, mano labiau tas yra fokusas ant pro žaidėjų. Ne, tai mes turim mūsų Rafalį skautą, kuris yra labiau orientuotas į jaunus, tie, kas draftę būna, nes jis tam daug, daug metų ir daro. O aš labiau, žinai, žiūriu tos visus, sakykime, man labiau įdomiau yra Eurolyga, Eurocupas, kur žaidėjai, kur tu... Žinai, nebus taip, kad kažką rasi, kas tau galės, kadangi ypač, kai esi gera NBA komanda, labai sunku kažką Europoje rasti, kas tau ateis ir dar tau padės, žinai, laimėti ten tų grajų. Galbūt tu labiau žiūri, kas ten two-way galėtų tą kontraktą tau, ar ten vasaros lygai, ar G-lygai tavo komandai galėtų tikt. Tai man dabar iš tikrųjų labai gerai susidėliojo taip, kad spalį, lapkritį, gruodį žiauriai daug rungtynių Lietuvoje. Tiek Eurolyga, Eurocupas, Čempionų lyga. Tai man vietoj to, kad aš skriščiau Monaką ir Paryžių, taip toliau aš galiu pažiūrėti Monaką, kai su Žalgiriu atvažiuoja, kai Paryžius su Vilkais atvažiuoja žaisti ir taip toliau. Tai man tas labai gerai. Po naujų metų prasidės daug skraidimų, nes mažiau rungtynių Lietuvoje. Tai daugiau tokia rutina yra, kad tu tiesiog dėliojasi tą tvarkaraštį, kad daugiau mažiau viską pasižiūrėti. Visas Eurolygos komandos pamatyti, visą informaciją gauti, Eurocupą visą apsižiūrėti. Ir tu seki visą tą informaciją, ne, kas ten galbūt iššoka, gerai pradeda žaisti, ar ten kažkokie jauni geriau šį sezoną žaidžia, ir tada tai jau po naujų metų daugiau mažiau dėliojasi gerai. Šito nepamačiau dar žaidėjo, šito nepamačiau, reikia kažkur nuskristi pamatyti, reikia jį nuskristi pamatyti. Ir vėlgi, žinai, aš galėčiau tau pasižiūrėti tvarkaraštį ten ar Eurolygos ar kažkur, ir aš tau iškart pasakysiu, kur bus labai daug NBA skautų, kuriam grai. Nes kaip iš to NBA skautingo tu dėliojasi. Tu stengiasi kuo daugiau pamatyti per tam, sakykime, tą mažesnį laiką. Ne, jeigu dabar už 2 savaičių bus Europoje, ne, ir Ulmas atvažiuos į Lietkabelį, ir tada ir Barcelona bus, ir Vilkuose bus Juventutas, tai ten bus daug NBA skautų. Nes tu Lietuvoje gali per 4 dienas 3 gero lygio varžybas, ne tai kad gero lygio varžybas, bet NBA įdomias rungtynės pamatyti. Nes ir jaunų žaidėjų bus, ir ten tų profų gerų bus. Tai taip visi skautai ir žiūrisi, ne, kad okei, o jeigu 2 savaitę ir 3 arba 4 rungtynės Eurolygos yra kažkur Pirėjų ir Atėnuose, tai daugiausiai ten skautų ir bus, nes tu tiesiog tau nereikia skraidyti, nes labai yra sunku, žinai, skristi į Müncheną, iš Müncheno į Atėnus, iš Atėnų į Madridą, tada į Baskonį, dar kažkur, tu pavargsti, žinai, tai yra sunku. Bet jeigu tu gali kažkur Ispanijoje susidėlioti, kur tau Barcelona, Madridas, Madridas, Barcelona, ir tu pamatai kokias 5-6 rungtynės per, žinai, per tas 5 ar 4 dienas, tai yra labai naudinga. Dėl to visi skautai, GM ir taip toliau, tie, žinai, kodėl jie būna tose visokiuose renginiuose, kur kelios komandos suvažiuoja. Nes tau labai lengva pamatyti yra daug komandų vienoje vietoje. Tai vat, žinai, tai vat tas vat, stengiasi tą ir dėlioti, žinai, toks, pasidarai toksai profas tam, ne tik ieškojame, bet planavime, keliavime, žinai, visame, nu, daug susidėlioja, žinai, kaip O kai treidina žaidėjais, pavyzdžiui, treneris turi žodį kažkokį? Minimaliai, žinai, nes vėlgi, geros komandos, sakykim, turi tą sinergiją, ne, tarp front office'ų ir trenerių. Bet kaip ir visur, kaip ir Europoje, kaip ir taip pat ir NBA, pas trenerius yra prioritetas laimėti dabar, kad jų neatleistų. Pas front office'ą, ne, visą laiką yra prioritetas, kaip tą komandą, nu, tu tą ilgesnę viziją turi. Ir dažnai kažkiek susikerta tos vizijos, kai tu draftuoji jaunus žaidėjus ir sezono metu galbūt tu nori, kad jie tobulėtų ir jie kažkiek to laiko gautų, bet treneriui tos jaunus žaidėjus leist, nu, jam yra sunkiau, nes jis, jeigu 1, 2, 3, 4 grajų praleidžia, pragauna,
iškart žinai, jokia dėk, liba, ar dar kažkas ir panašiai. Tai Europoje čia yra iš vis tas didžiausias dalykas, todėl, kad, žinai, pas mus taip 3-4 gradus, ane, Žalgiris gauna ir jau žiūrėk, jau kalbos, jau tas anas. Tai dėl to labai sunku Europoje žaisti treneriam, leisti tuos jaunus žaidėjus, dėl to, kad nu, viskas ant jų yra. Ane. Jeigu tu turi tą front office arba kažkokią, ane, kur sakai, kad okay, tai yra mūsų bendras tikslas ir laimėtos varžybos ar pralaimėtos varžybos nieko bendro neturi su, žinai, to job security trenerio, tai tada gali tą daryti. Bet, žinai, dėl to tos ir tanking, tos komandos, kurios prastos yra, jos tos jaunus žaidėjus duoda jam žaidimo laiko, developina, kad kažkas iškiltų. Bet kai tai jau turi komandą, kuri būna, žinai, tas championship contenderis, žinai, kur tai labai sunku surasti laiko tiem žaidėjom. Tai dėl to, sakau, tas treneris, galbūt, žinai, long story short, tas tavo atsakytą klausimą, mes daugiau priemam tos sprendimus, kokius žaidėjus mes norim treidinti, bet jeigu yra, sakykime, mes turim ane, pasiūlymą dviem skirtingam žaidėjam ir galim žaidėją A arba žaidėją B pasimti, tai galbūt ir mum kaip ir dzin, eini pas trenerį, kuris tau labiau tiktų. Turim du variantus ir šitas yra variantas, tai treneris galbūt pasirenka, sako, man būtų galbūt geriau šitas, nes aš tą turėjau trenerį kitoj komandoj, ta žaidėja turėjau kitoj komandoj, jisai, žinai, asshole yra ir aš jo nenoriu, nesutariam dar kažką. Žinai, arba matau, kad kažkiek geriaus iš to žaisiu. Tada toks kažkiek atsižvelgi tą, bet nėra taip, kad treneris sako, va, man reiks šito žaidėjo. Nu, daugiau front office'as sprendimus. Yra Eurolygoje žaidėjai, kur gali NBA žaisti kitais metais? Jo. Žinai, kaip aš pasakysiu? Gali tai jo, bet ar žais? Kažkas pereis, kiekvienais metais, ane, va, žiūrėk, po du, po tris pereina. Aš taip visą laiką sakau, kad Eurolygoje, jeigu imam Eurolygos lygį, taip vidurkis koksai, matai, tas krepšinis ant tiek paėjęs, kad nu, tie visi žaidėjai yra talentingi ir aš sakyčiau, koks vidurkis, 4-5 žaidėjai kiekvienoje Eurolygos komandoj, jie yra, žinai, talentingi ir good enough, kad jie žaistų NBA. Bet jie yra good enough, kad jie būtų tas 12-17 žaidėjas NBA ant to soliuko, ne? Jau, nes kaip, pavyzdžiui, NBA dėliojasi, tai, sakykim, tu turi surasti, sakykim, okay, turi ten savo superstarus, pirmas, antras žaidėjas, ne? Galbūt, jeigu turi labai gerą startinį penketą, tai turi dar surasti tą 7-8 žaidėją, tai tokie 8-9 žaidėjai jau yra riba, kur tu žinai, kad tu jais remsies play-offose. Ir jeigu tu tuos 8-9 žaidėjus play-offose turi, kurie ta rotacija tavo bus, tu jau turi šansą tuose play-offose kažką padaryti. Dabar jau eina 9, 10, 11, 12 žaidėjas, tai jie tokie labiau yra, kurie tau gali padėti reguliariam sezone. Ne, tas gauti konsistentas minutės ir jie kažkiek gali padėti, bet kažkur ar jie gynyboje prasti yra, nes play-offas jau prasideda tas krepšinis, kur viskas ant mečio poeina. Jeigu tik blogesnis kažkoks gynėjas, užtvaras, susikeitimas ir tai jau lauži per tą, žinai, blogą gynėją. Tai tie, sakykim, tas 9, 10, 11, 12 žaidėjas, jie labiau yra tokie, kurie gali tau padėti reguliaraus sezono metu, bet jau play-offose sunkiai. Ir tada jau, sakykim, nuo to 13 iki 15 ir dar tie 3 stiuvai žaidėjai tokie yra, kur, žinai, būna, kai vat, ateina kažkas turintis NBA patirties, žaidė 2 metus NBA kažkur, ten sužaidė ten 30 grajų ir atrodo, va, čia jau visi, o, NBA žaidės. Jo, bet jisai buvo toksai, kur, nu, ant pabandymo. Žinai, va, tie va, tokie žaidėjai, nes tu turi šansą duoti tiem jaunesniem ar kažkokiem žaidėjom, kurie turi potencialo ir turėjom duoti šansą pasibandyti. Kai kurie užsikabina, kurie neužsikabina, ačiū, sekantis. Ir jie, sakykime, eina Europą ar dar kažkur. Ir atsakyti tavo klausimą, žinai, ar yra Europoje tų žaidėjų? Taip, yra daug žaidėjų, kurie galėtų būti nuo tos 12 iki 15 ar 17 ar 18 pozicijos NBA. Jo, tapsme... Ne, aš pakeisiu klausimą, tatu jo, bet ar yra mes kažką turim tokio, kur dabar visi... Galvoja, kad gali būti labai solidus NBA žaidėjas. Tu kalbė apie lietuvius ar bendrą Europą? Ne, apie europiečius dabar. Kas? Žinok, abejoju.
Nes ir tie pernykščiai, kurie dabar išvažiavo šią vasarą, Mystičių, Vezenkovas, Eksumas, jie sunkiai randa vietą pasaulyje. Na dabar biškai gal geriau Vezenkovo Eksumui, bet vis tiek stradinė. Jo, bet vėlgi, aš tau galiu pasakyti, kad Vezenkovas, ko gero, play-offose nežais. Žinai, Mystičius dabar jau praktiškai nežaidžia, nes tiesiog, nu, tai yra didelė, žinai, biznio mašina tokia, kur tu duodi šansą, nesigauna sekantis. Nes, nu, lemba, pasaulyje yra labai daug gerų krepšininkų. Ir ta riba tarp, žinai, tarp to žaidėjo, kuris sakykim, nu, yra labai nedidelė. Ane, tapsime, visi yra geri žaidėjai dabar jau. Tiesiog NBA rotacija, tada NBA tas, kad būtum rosteryje, Eurolyga, nu, viskas ten labai, viskas yra, kiek tu treneriui patinki, kiek tau šansų duoda pasireikšti taip toliau. Tai aš kažkaip, žinai, tokio žaidėjo, kuris galėtų padėti, nežinau, nu, labai, ką žinau, nu, Tavaresas ateitų NBA, galbūt galėtų būti neblogas backupas, bet jeigu jisai treneriui patiktų, jeigu sistemoje, žinai, geroj būtų kažkokioj, kuriam tinka dar kažkas, galbūt, Fako, ne, buvo Kampaco pas mus, jisai mum padėjus ir play-offose startimą, bet dėl to, kad traumos buvo, žinai, toksai, kur tu imi pačius geriausius Eurolygos žaidėjus ir jie galbūt, gali prasimušti tą devintuką, dešimtuką, žinai, tai taip, kad tau atsakyt, kad iš Eurolygos ar kažkas gali ateiti ir pakeisti kažkokį, nu, labai, labai. Kampas atveju, grubiai tariant, ūgio tiesiog trūko jam, ne, bei varžytis geriau. Nu, kaip ūgio pasakyt? Labai atakojamas dėl to ūgio atrodo žaidėjas. Jo, bet jisai, matai, jisai gynybų yra geras, nes jisai ir jo kojas tvirtas ir jisai apskritai, šiaip fantastiškas žmogus yra, aš ir iki šiol dar kaip ir tikiu, kad jis yra NBA žaidėjas ir jisai gali tam tikroj situacijoje, jisai tikrai gali tą impactą daryti. Žinai, tiesiog su mumis buvo labai geras pirmą sezoną, antrą sezoną, ne tai, kad sakau, kad mūsų kažkiek kaltė, bet tiesiog jam nebuvo parankus tas sudėtis, kur jisai turėjo žaisti su dviem ketvirtais numeriais, žinai, toksai, tu jam pasakyk, duok jam vat, centrą, kaip Tavaresas Madride, ne, rim rolling, žinai, tą abi, kur alijupus gali kabinti, ir tu tris dar netikus pastatyk, ir dar greitą krepšinį padaryk, ir jisai gali ir NBA, ir kur tik nori, žinai. Ir tabulai atrodo viskas. Jo, viskas gerai atrodo, bet kai tu ne į tą situaciją pastatai, ar ten kažkokiam dalose, jisai, sakykime, jeigu jisai būna, kur ten, žinai, kur visiškai kitoks polimas, ar ten ir jisai žaidžia, ten, žinai, kampe stovi, žinai, ant rajako, nu, galbūt netgi ne centimetrai jam nepadėjo, bet nestabilus pataikymas. Nors šiaip jis yra geras metikas, bet NBA visi yra labai, labai geri metikai. Tu imi bet kokį centrą, kuris NBA rungtynėse net nemeta tų trajakų, tu žiūri 3 valandos prieš rungtynės ir jisai, žinai, iš 20 metimų pataiko 16 ar 17 trajakų iš kam. Nes visi tą daro. Tiesiog tu turi būti labai labai, žinai, tu turi taip būti, kad kai jau gauni tą metimą, žinai, jeigu koks Luka veržės ir tau tą laisvą duoda metimą, nu, tai jau tu turi jį pataikyti, žinai, 5%, jeigu nedaugiau. Nekalbant konkrečiai apie pavardes, bet yra Nuggets radare lietuvių, jaunų ar subrendusių žaidėjų, kurie kažkiek domina, svarstot, žiūrit. Šiuo metu sudėtinga situacija. Aš labiau linkčiau tą klausimą link Tado Sidekirsio, kuris, žinai, probačiai sezoną žaidžia ir toks pamąstymas, ar jis gali NBA žaisti, nes lyg yra atletiškas, bet metimas o toksai nėra užtikrintas. Gal tas užtikrintas metimas ir skiria jį nuo NBA? Jo, žinai, tai vat, sakyčiau, žinai, vat, kaip ir sakai, neminint pavardžių, vat, daug tokių žaidėjų, ne, kaip ir Tadas yra, kurie, sakykim, labai ant ribos yra. Bet kitas dalykas, kas liečia Europą, tai, matai, yra vėlgi situacija. Gali kažkoks žaidėjas patikti, ne, tau, kuris yra geras žaidėjas, bet jisai, sakykim, turi kontraktą. Kad iš to kontrakto jį išimti, tu turi tą buyoutą mokėtą. Ne, tai, sakykim, yra, nu, neimam Tado dabar pavyzdį, bet kažkokia kita žaidėja, kuris uždirba milijoną, pavyzdžiui, Europoje. Ir jo buyoutas dar yra, sakykim, nežinau, 750 arba milijonas. Tai jau, kad tu tą žaidėją pasimtum, tai tu turi mokėti buyoutą milijoną, tada sakykim, dar tą minimumą ar kažkiek daugiau, nes dažniausiai tie žaidėjai, kurie gerai uždirba Europoje, jie nenori minimumą NBA uždirbti. Nes tu per pusę mokesčius nukerti ir tu per pusę mažiau gauni. Tai okay, tai tu jiem dar kokius 3 milijonus turi mokėti NBA, tai tau už automatiškai gaunasi 4-5 milijonai už žaidėją, kuris ko gero sėdės ant suolo
ir bus tenai 14-15 žaidėjas. Tai žinai, tai automatiškai tu vietoj to pasimsi kažkokį minimumą, žinai, kur tu sudraftuoji, ar kažkokį, sakykime, veteraną, kuris tiesiog žinai, ką tau duos, nes jau 10 metų NBA žaidžia, žinai. Tai tokia labai, nu, sudėtinga situacija yra, žinai. Kiti žaidėjai, labai daug Europoje žaidėjų baidosi to two-way kontrakto. Žinai, nes toks, nu, čia biškį galygoj galbūt žaisiu taip toliau. Bet mano nuomonė, vienintelis būdas įeiti ir pakliūti tą NBA, tai yra kabintis už to two-way kontrakto. Tada tu būni toje viso sistemo, nes tu su komanda labai daug laiko praleidi ir tu vieną kitą grajų ten nuvarai tą galygą. Bet tu būni su komanda, tu treniruojas kiekvieną dieną, tave visi pažįsta. Ir jeigu tu esi good dude, žinai, ta prasme, kur tave visi mėgsta, tu turi to talento, kur, sakykime, jeigu Eurolygos geram lygiu žaidi, tu turi to talento kažkiek, yra daug lengviau užsikabinti ir tada jau gauti tą, ne, kontraktą dar 2 metų. Ne, bet, žinai, yra baisu paimti ir sakyti, aš palieku čia milijoną ant stalo Europoje ir einu kažkokio vaikytis to two-way kontrakto, kur aš nežinau, kaip man gausis. Tai... Kam pasakalį minusai su savo to manevru, ne? Jam labai bet jo svajonė tiesiog buvo, žinai, pažaisti NBA, pasižiūrėti ir jisai gali. Jisai labai daug pinigų paliko, žinai, ant stalo. Ja, tai čia kiekvieno svajonė yra. Bet tik aš tai suprantu, bet tai Tadas turi gerą sezoną, bet ką jis NBA veiktų? Jisai vieną dalyką, ką turi, tai jisai toks, žinai, saliginai daugelį trenerių gali patikti, nes tai toks juoda darbis. Kur jeigu tu, matai, kaip aš visą laiką sakau, NBA yra labai nedaug žvaigždžių. Ne, kiekviena komanda viena, dvi žvaigždės. Visi kiti žaidėjai yra roliniai žaidėjai. Tiesiog tos rolės yra didesnės, mažesnės ir taip toliau. Tai žinai, jeigu tu tai priemi ir tu surandi kažkokią rolę, kur tu toje rolėje gali padėti tai komandai, ar tai būtų energija, ar tai būtų, žinai, pataikymas, ar tai būtų gynyba. Ir treneris mato, kad okei, aš žinau, kad jeigu aš tą žaidėją išleisiu aikštelę, jisai man visą laiką duos ten kažkokį dalyką, tą dalyką. Ne, ten, pavyzdžiui, visą laiką galėsiu, aš galėsiu jį pastatyti ant kiekvieną geriausią žaidėją, kur jisai apsigins. Arba jis ten pastovė energiją duos. Arba galų galiai yra tokių žaidėjų, kur, nu, gerai, kalbam, pavyzdžiui, toks Anthony Gill, ne, yra... Washington'e žaidžiau kiek metų. Europoje geras žaidėjas buvo. Bet jis yra one of the best dudes, ane, kur ta prasme tiesiog organizacijoje visi jį myli ir jisai visą tą atmosferą ten pakelia ir... Šitas, kur pasirimo žaidė Chimki, ne? Jo. Tai žinai, jo, jisai gali įeiti ten vasario mėnesį, ten žinai, ten duotis 15 minučių padaryti savo darbą, bet lygiai taip pat tu gali surasti, kaip, žinai, kaip toje komandai išbūti ir tos pinigus gauti, būnant, žinai, geras žmogus. Aišku, tu turi tą krepšinę, ne, normaliai žaisti, bet tu tiesiog turi surasti tą savo rolę, kaip tenai įsilieti ir kaip padėti komandai. Nes visi galvoja, va, žinai, čia aš noriu būti čia žaidėjas, aš čia... Ne, yra labai tas, žinai, tas, nežinau, kaip lietuviškai, tas pecking order, ane, kur tiesiog yra superstaras, yra geras žaidėjas, ane, bet jie visi tam tikrą rolę turi. Pas mus Aaronas Gordonas, jisai rolinis žaidėjas, labai gerai savo rolę atlieka, ne, gynas dar kažką. Michael Porter Jr. labai gerą rolę turi, tas KCP, ne, Kentavis Cole. Kiekvienas turi savo rolę ir žaidėjai tiesiog per vėlai kartais supranta, kad jeigu tu, žinai, savo ego padedi šalį ir tu surandi savo rolę ir joje gali tikrai žydėti, tu daug daugiau pinigų užsidirbs ir tu daug daugiau, žinai, galėsi padėti tai savo komandai. Tai... Ne, tai aš pilnai sutinku, bet čia jau mes kalbam, žinai, apie didelės rolės. Taip. Čia mes nekalbam, žinai, apie tą 9, 10, 11 žaidėjo, žinai, 50, kartais 15 minučių, kai tu Eurolygoje realiai gali būt staras. Ne, ja. Savo komandą ir tą savo legacy building. NBA yra sunkiau, žinai, jo, Gordonas, bet Gordonas yra žvėris, nu, jis, žinai, kai realiai buvo superstar, nu, staras tikrai buvo, ten, ir eina į tą savo rolę, priima mažesnę rolę, bet jis yra labai geras žaidėjas, ja. Žinai, kai palyginti, ja. Ten šokt, viską gali daryti. Viską, ja. Nu, tai žinai, tada tai jo,
Nu, jis negali būti Jokičius. Mm-hmm. Ne, jis neves tavo komandas į čempionų žiedus. Bet kai va toks žaidėjas priima tokią rolę, nu, tada būna Magic. Jo. Gaunasi jo. Komandoje. Tada, tai jo, dėl to va, tas ir mūsų darbas. Tai aš irgi tokią rolę priimčiau visada, bet ne pagal mano talentą tą taip. Rolę priimtai. Tai žinai, negali lygintis, jo, ten Jokičius yra Jokičius tas, o tavo vis tiek žaidžia kiek 30 minučių per žaidžiu. Mažiau ten gali skorint, bet viską kitą daro. Tai manau, kiekvienas žaidėjas paimtų, kuris gali tą rolę 30 minučių. Žinai, nu, ne kiekvienas, aišku, yra, matom, superstarai, nori būti superstarais, Hardenas ir taip toliau. Mhm. Tai... Mhm. Bet va čia tas, kai tos rolės susidėlioja tokioj komandoj, tai ir laimi tos čempionų žiedus. Jo, bet, tai va grinai... Bet jau mes šiandien apie tokias rolės kalbam. Bet atsaky tau, ta, žinai, tokia, kaip ir buvo, žinai, dėl ko tą tu informaciją renki, ne, ir važinėjai, ir tu, pavyzdžiui, kai mes Aaroną Gordoną treidinom, nu mes tikėjomės, vylėmės, kad jisai va priims, ne, kad iš to superstaro savo komandoje, ne, kad jis priims rolį ir sakys, okei, aš galiu būti ketvirtas žaidėjas, kuris ginasi, energiją duoda ir taip toliau. Bet tu pabiški renki tą informaciją ir tu supranti, kad galbūt yra šansas. Ir kai tada, žinai, žaidėjas ateina į komandą ir jisai tą rolę priema ir viskas taip susieina, va tada, žinai, tie vaisiai, žinai, to darbo ir pasijaučia. Gal įtakos turi ir toks kuklus lyderis, ką? Kaip įvola Jokičius kitiem priimti tokius vaidmenis? 100%, jo, nes neįlinis žmogus yra, žinai, iš to ir paprastumo pusės, ir iš darbo etikos, žinai, daug žmonių nežino, bet jisai mūsų komandai, ta prasme, not even close, jisai yra pats, ta prasme, didžiausia, geriausia darbo etika. Taip, kaip jisai dirba. Ir vėlgi, žinai, duoda labai daug tas, kad jisai paprastas žmogus, kad jam nereikia jokių reklamų, nereikia nieko, jisai padaro savo darbą, jisai eina su šeima, su broliais, su žmona, žinai, su vaiku būti, ir jam nieko nereikia. Žinai, ir kai toksai žaidėjas taip žaidžia, tiek pinigų uždirba, bet jisai rodo tą pavyzdį, kad, žinai, tada 8-9 žaidėjas ateina į tą komandą, jisai negali išsišokti, negali, žinai, tai čia daug metų darbas yra, kur tu tą tiesiog tokią kultūrą ir padarai, ir labai pasiseka tiesiog, kad tokį žaidėją, žinai, sudraftuoji. Bet čia visur yra tai. Ja. Ta prasme, tos komandos, kur laimė, tik tie, aišku, lyderiai skiriasi, žinai, nu, pažiūrėk, pavyzdžiui, tu turi Jordaną, ne, Jordanas išskirtinis viskuo buvo, bet, nu, aišku, žudikas ten, ne Jokičiaus stilius pasivaldymo, bet, nu, niekas negali, visada viskas komandai nuo aukščiausio prasideda, nuo tavo žvaigždės, kaip jisai elgiasi, kaip jis ta, kas viskas, tai niekas ten nužydo, Kobis lygiai tas pats, tu nueini ir ten Steph Curry visi ir kas ten tą dinastiją turėjo. Tai visada, ta prasme, tu būk, koks tu nori, 9-10 žaidėjas, geriausias bičas, nu, bet tu nepadarysi tą, ką tavo žvaigždė padarysi. Tu gali ten šokinėti ant to solo 100 metų, būt pozityviausias žaidėjas, bet tai tavo žvaigždė bus James Hardenas. Tai žinai, galėsi ką nori daryti. Jo, viena įdomiausia mano, žinai, mūsų darbo to, tas dalykų yra, kad va, kai tiek daug informacijos gauni, ir tu, žinai, tu pradedi pažinti, ne tik atpažinti, bet tu supranti, kas per žaidėjai tie žaidėjai yra, žinai, yra, kaip sakai, ten ar Hardenas ar dar. Tu, žinai, tu tuos tą Intel visą gauni ir tiek informacijos įdomios prisiskaitai, žinai, ko ten tam NBA būna, kaip ten tos žvaigždės, kai kurios elgės ir panašiai. Tai... Galėsi man persius tos Excel'us? Ne, Žmonėms sunku yra patikėti. Taip. Realiai, bet aš tam buvęs ir buvęs labai dideliom žvaigždėm, kurios irgi nelaimėjo dėl priežasčių, yra priežasčių, dėl ko jos nelaimėjo, bet, žinai, iš kitos pusės, blemba, visi mes skirtingi, ne visiem tas duota, ne visiem žvaigždėm duota. Vis tiek, kai, žinai, sukasi tokie pinigai, spaudimas yra nežmoniškas jiem ten žaist, tai interesai ir dar, šiais laikais yra dar žymiai sunkiau žaisti su visais tais, kas vyksta, nes, nu, krepšinis biznis, nu, ESPN'as visas sėdi šalia tavo, kiekvieną žingsnį aptarinėjai. Social media visą. Social media, tai, nu, žinai, dabar vis tiek žaidėjai labai didelis tas
empowerment eina, žinai, pažiūrėk, kiekvieni žaidėjai podcastus turi ten tas, ten jau žaidėjai perima tą, ir šiaip NBA žaidėjai perima kontrolę, jau senai yra, žvaigždės, kalbu, kiti tai ne, bet žvaigždės tai girdė, turi pilną kontrolę, tai... Ta prasme, tų dalykų, kur išgirstum, negalėtum patikėti, kad čia, kas išeina į visą viešumą, tai čia yra labai mažas dalykas, kas išeina ir ten, žinai, kai kartais iš tas, tam va, to imidžas toks, to žaidėjo, ir aš dabar, kai nedalyvauju, tu, žinai, nesi tenai, tu iš šono viską matai, tai tu pats nežinai nieko daug ir atrodo imidžas vienas, žinai, iš tikrųjų, kas ten, kokie tie sukurti imidžai ir kas ten darydavo ir kaip jie ten elgdavosi ir kaip ten su treneriu ir tai... Ir kiek dalykų nuslepiama yra? Tai nuslepiama 90% tu nepatikėtum. Ta. Bet ką tu pasakysi, tu žaidėjai ir gerai, tu va, turi ten gerą charakterį ir ten viskas ok, bet ten dabar, nu dabar iš vis ten bus pinigai, ten 300 milijonų uždirbi. Tai matė dabar tas Japonas, kokį pasirašė kontraktą. No, tai 300 milijonų, tau treneris ten kažką sako, tau, tu turi ten, kas tau, žinai, iš kitos pusės tą sako, tu turi tai, tikrai sudėtinga yra, tikrai sudėtinga ir tu dar, matai dabar jūs NBA labai atjaunino, žiauriai jauna lyga, palyginus, ne, nu, pažiūrėk, jau kelių maksas pasirašo ten 22, 20, 23 žaidėjai. Jeigu 18 ateinė NBA, nu, ketvirti metai, tai jau... Nu, aš kai žaidžiau, nu, tai Karmelo, man atrodo, ten pasirašė 4 metai, 60 pirmas kontraktas, buvo, nu, po to, ar ten 70. Bet ir tuomet buvo didelis labai jau. Ne, nu, bet taip paėdavo, tu tik gali tą, būdavo po 4 tą, po to jau didėja dar tas kitas, po, nu, aišku, ten po to į to MVP tampi, kai Rauzas ten didesnį. Tai o dabar žiūrėk, kas tas Jaylen Brown, kas jis, nu, realiai, jam atėjo pasirašė didžiausia, kiti persirašys dar didesnis. Dabar jam rekordas priklauso, 2-3-6. Bet jis nėra turbūt tą 5 NBA žaidėjas. Ne, nu. Tiesiog, grinai, jeigu tu nesumokėsi tam žaidėjui to kontrakto, kur, sakykim, jisai kvalifikuojasi, tiesiog kita komanda, kurie turės pinigų, jinai jam duos tuos pinigus ir tu jį tiesiog prarasi. Tai čia toks yra, arba tu duodi, ir rizikuoji, žinai, kad ten kažkiek sveikatos turi, ten normalus bahūras, taip toliau, arba tu jį prarandi. Tai čia tinkama vieta, tinkamas laikas tam kontraktui pasirašyti ir tiek, kažkas permuš. Su Mike Conley buvo 6 metų, gal 105 pasirašė, irgi buvo didžiausias tuo metu visų laikų NBA kontraktas. Ir žiūrėk, kur eina visas tas salary capas, ne, dabar dar už metų, už dviejų, bus tas naujas collective bargaining agreement, tas naujas TV rights visas. Kosminiai pinigai. Kai Linas žaidė NBA, visa komandos algų ta kepurė buvo tiek, kiek dabar vienas žaidėjas per metus uždirba. Žinai. Tai, nu, žiauriai viskas keičiasi ir kyla ir jo, kaip sakai, Linai, labai, žinai, žaidėjai daug. Ne, tai aš suprantu, tu žinai, mes norim 22 metų žaidėjas, 23 max kontraktai. Ta prasme, tu jaunas dar esi, nesubrendęs, tu nežinai visko. Tai ko tu tikėsi, kad ne, nu, nebus ten tų dalykų tavo visas pasaulis prieš kojas. Ten meldžiasi visi tavo. Mhm. Ten, nu, sunku būt. Ir dėl ne to visi mūsų... tikrai yra ant žemės, bet kaip gali reikalauti žmogaus, kad jis būtų ant žemės. Plius dar, žinai, vaikystės yra vienas. Kaip užaugia visi, dėl ko jie geri, visi turi problemų. Tai... Žinai, dėl to ta informacija tokia ir svarbi, ypač kai draftuoji to žaidėjus, nes tu viską turėtų žinoti, nes labai svarbu, kokius žmonės aplink save apsistato tie žaidėjai. Nes vieni geriau išauklėti, ne, tenai, abu tėvus turi dar kažkas, kiti, sakykime, ateina iš nieko neturėjimo ir staiga tu jam duodi milijonus. Žinai, kaip sunku yra savęs nepamest. Tai vat, mūsų visa tai informacija yra, kad okay, ar jisai turi ką atsiremti, kas jam kažkiek bent, žinai, proto, saky, pasakys, kaip viskas veikia ir taip toliau, nes, žinai, tie žaidėjai, kurie tvarkoja viską su jais, tai jie turi ir savo asmeninį trenerį, ir savo šefą, ir savo, taip sakant, apsistato savo komandą, kurie jam gali, sakykime, ir patart, ne, ir finansiškai viską sudėlioti, nes jeigu tu tiesiog vienas 16 ar ten 20 metų vaikas, iš nieko neturėjimo, neturi ten to support system jokio ir tu ateini ir gauni tiek pinigų, tu turi po vieną treniruoti į dieną, visą laisvę, social media ir taip toliau, tai yra belė koks ir stresas ir, nu tiek išnešti visko, žinai, dėl to daug kas ir pameta. Plus tave visi medžioja.
visi nori kažko, visi tą Bet aš į neklysiu, pavyzdžiui, Ja Morantas iš turtingos šeimos kilęs, ne? Bet vis tiek yra kvaištėlės vyrukas su ginklais visą laiką storiuose. Ne, nemanau, kad jis... Ne, iš turtingos, bet kažkuris krepšininkas, kuris labai crazy yra iš turtingos šeimos, dabar sumaišiau, gal ir su Morantu. Okay. Ne, nu, nebūtinai, bet sakau tas, kai įsivelį tą visą. Nežinau, yra toks, žinai, pasakymas. Okay. Reperiai nori būti krepšininkais, dauguma krepšininkų nori būti reperiais. Žinai, nu taip. Ir jie dažniausiai yra. Kartu, žinai, kai tam sluoksnėsi, ta kultūra, pradedi bendrauti, ta kultūra, jo, daug visko vyksta. Šiaip, Martynai, pagalvojau, kad jeigu 100 gyvai pamatytų rungtynių NBA ir šiaip 6 metai NBA lygoje, tikriausiai tavo ta kontaktų, ryšių knyga yra kaip telefonų knyga jau storio, ne? Tu atvyksi galiam valdą mokščiau iki rungtynių, pažįsti visus vadovus, praktiškai agentus, skautus. Yra žmonių, kurių dar nežinai šiam NBA tos netinėlės. Tas skrepšinio pasaulis ir to pačiu ir didelis, ir mažas, žinai, yra, nes taip, kad aš keliaučiau žiauriai daug ir vien... Žinai, po tas rungtynės, tai sakykime, kokie 2-3 metai, kad aš jau taip stabiliai keliauju. Nes pradžioj, kai aš atvykau į tą NBA, nu toks buvo ok, su kuo čia valgyt, kas tai yra, žinai, tu tiesiog mokai, sekis didelės, tu nesupranti. Po truputį viską perpranti, tada tave už to ofiso, žinai, išleidžia, kaip ta vaika, žinai, į pasaulį, tu pradedi keliauti po biškį ir po biškį, po truputį viską tu pradedi suprast. Ir jau jo, dabar tie paskutiniai 2-3 metai, kur tu daug keliauji ir dabar tik tie visi kontaktai auga, didėja, nes jo, kiekvieną kelionę išvyksti, ar tu su kažkuo susipažįsti, ar tas auga, bet žinai, tokio Europoje man dar daug paaugti reikia. Žinai, čia Benas yra tas, kuris, sakykime, nėra žmogaus, kurio jisai nepažįsta, ne, ir ten mūsų tas Rafalis. Bet jo... Tas ateina su darbu, su keliavimu. Kuo daugiau keliauji, kuo daugiau būni, tuo tas tavo... NBA mažas pasaulis. Man... Mes kaip žaisdėm, sakydom, ta prasme, ir moteris tos pačios sukasi. Žvejoja, ne? Ką? NBA krepšininkus. Tai tu primės, kai yra miestai, pavyzdžiui, ne? Nu, paimta patį Denverį. Ledo ritulio komanda, NBA komanda, futbolo komanda, beisbolo komanda, dar... Šiaip futbolo komanda, kiek atletų, nu ir yra moteris, kuriam patinka atletai, tai būdo, nu ten visokių, nu taip yra, tas ratas atrodo didelis, bet realiai jis yra mažas. Man labai įdomi tema yra iššūkiai ieškant balanso tarp darbo ir šeimos, kai esi skautas. Skautinimas atima daug laiko, kelionės, rungtynių žiūrėjimas. O turi jauną šeimą, 3 maži vaikai, paskutiniam jų yra tik 2-3 mėnesiai. Ne? 2 mėnesiai, Kaip, kokie iššūkiai yra ieško to balanso? Kas nukenčia šeimininiai reikalai? Ar nukenčia darbas? Jo, čia yra tas pastovus toksai konfliktas galvoje, žinai, kaip suderinti tą darbą su šeima, nes sakykime, šitą darbą, ne, kur aš darau, kur, va, apskritai NBA darbas tas, keliavimas, rungtynių žiūrėjimas, tai yra svajonių darbas, ir ypač jeigu tu, sakykime, esi viengungis ar neturi šeimos, nes kaip pagalvoji, skraidai visur, ne, visur darbo kortelės, skraidai visur. Bet čia NBA varžybos yra nubodžius. Jo, bet... Nu, ta prasme, kad jos ilgo žiauriai. Jo, bet žinai, kaip linai, iš mūsų pusės, va, kai NBA skautini, tai tu nežiūri NBA grožį, nes tu visai kitus dalykus. Lygiai taip pat aš, pavyzdžiui, žiūriu Eurolygos rungtynės, aš kartais net rezultato nematau, nes aš visiškai kitus dalykus žiūriu. Tai man buvo klausimas, kas labiau tau mėgujas, kuo labiau, ar NBA, ar Europos krepšinį, tai realiai tas pats, nes tu dirbi... Tai aš daugiau, ko gero, mėgaudavausi NBA krepšinių, nes tu žiūri į žaidėjus, atskirų žaidėjus, į talentą. Kurie tenai talentų yra belekie. Okay. Žinai. Čia toksai, tu čia bandai kažką įžiūrėti, kur galbūt tiktų kažkas, žinai, ir toksai, nu, dažniausiai Europoje tai yra dažniausiai tas toks, kur užbraukinėjimas. Okay. Nebus niekas, nebus, okay, galbūt apsibrauki, galbūt dar vieną kartą reikia pažiūrėti, bet, nu, čia, žinai, toksai labiau elimination process yra. NBA, žinai, ten visi yra NBA žaidėjai, galbūt, ir ten labiau ieškai, kas tavo komandai tiktų, žinai, iš tos pusės. Bet grįžtant prie tos, klausimą, grįžtant. Šeimos ir
Ir darbo jo, tai tas mūsų darbas yra toksai kaip ir svajonė, nes tu keliauji belekieką, ne, geri viešbučiai, miestai, vakarienės, visa kita, tas yra fainas. Ir galų galia tu gauni pinigus už tai, kad tu žiūri krepšinio rungtynės. Bet yra ta kita medalio pusė, kur ypač aš tą pajaučiau praeitą sezoną, kai aš vat skautinau NBA ir tu pastovėsi išvykęs. Nes jeigu komanda žaidžia Denverį, tai tu būni to savo, ane, savo rungtynėse. Jeigu komanda kažkur išskrenda, tu irgi skrendi, ar tai su komanda skrendi, ar tai tu skrendi pats, ane, kitas NBA rungtynę žiūrėti. Ir taip susideda, kad... Žinai, ten, nežinau, aš tą savo Marriott appsą atsiverčiu, žinai, ir tu virš trečdalio, vos ne pusę naktų į metus tu praleidi ne savo lovoj, žinai, tu viešbutį kažkur praleidi, ir tu matai, kaip tie vaikai auga, ir tu supranti, žinai, kad, nu, kad jiem reikia tavęs, ir sakau, tas pastovus toksai konfliktas galvoje būna, žinai, kaip savęs nepamest, žinai, kaip tėčio, kaip vyro, bet kaip ir, žinai, atlikti tą darbą. Normaliai. Tai sakykim, žinai, tas vat ir yra, kad tu kažkiek visą laiką kažko aukoji. Žinai, kažkiek šeimos aukoji ir kažkiek, sakykim, to darbo nedadarai, kiek galėtum, ne? Nes jeigu jo, būtum be šeimos, tai tu ką, gali keliauti pastoviai, gali tos darbus daryti, bet kai atsiranda šeima, tai yra labai sudėtinga, bet jo, žinai, tai tas grįžimas į Lietuvą, iš dalies galiu pasakyti, kad ir buvo labai didelė dalis, kad šiek tiek daugiau laiko duoti šeimai, nes kiek aš esu praleidęs ten visokių kalėdinių, ten, žinai, ar gimtadienių, ar dar kažko, toks, kur tiesiog, žinai, vaikai auga ir tu tame nebūni ir tiesiog, nu, skauda širdį, žinai. Tai sakau, tas grįžimas į Lietuvą, bandymas yra kažkiek susigaudyti, žinai, susičiupinėti, kad aš dirbu, aš atsikeliu, pas mane, žinai, nuvežu vaikus į darželį, jeigu, pavyzdžiui, kalbėtume apie rutiną, ne, mano dabartinę. Nuvežu vaikus į darželį ir tu sėdi namie ir dirbi, ne, dirbi kokių 3 valandų, stengiasi aš visus notifikationus, ten social media, viską išsijungęs, nes labai sunku yra, žinai, pradėti dirbti, bum, kažkas ir jau blogai. Tu sėdi, tu dirbi, ar tai tu rungtynės žiūri, ar tai tu reportus rašai dar kažką, ar kokių 3-4 tu pradirbi, galbūt, jeigu ten, žinai, laiko spėjai pasportuoji, viskas, nuo 4 valandų pas mane prasideda, žinai, aš tas Uberio vairuotojas, kur, žinai, vaikus į darželį pasiemi, per Vilniaus kamščius į būrelius, žinai, jeigu ten kažkoks būrelis, kur ten vaikas, sakykim, tu gali kem 5 minutės palikti, tu vėl, žinai, įlindęs telefoną dirbi, bet jo, nu... Bet aš bent jau galiu tos vaikus nuvežti būrelius, pasikalbėti kažkiek su jais, praleisti laiko ir galų gale pabūti vakarais su jais, ane, jos lovą paguldyti, ar, žinai, vakar vyksta kokia ten, nežinau, rungtynės LKL-o. Nu, tai žinai, jau tai būna, kad kartais, blamba, ne, mes sėdėjom ir grinčą žiūrėjom visi, žinai, nes, nu, reikia tą balansą surasti, kartais, žinai, kartais tu turi aukoti tą krepšinį, tą darbą, nes, nu, at the end of the day, žinai, tai yra tik darbas. Taip. O tavo vyresni vaikai kokiam iš jūsų yra? Beveik 6 metai. Sūnus gal turi polinkį jau į krepšinį, tai žiūri su tai? Jo, žinai, pas mane namie praktiškai ten nei filmų pas mus, nei, atsakau, vieną kartą savaitę randam kokį filmą visi kartu pažiūrėt, bet realiai visą laiką pas mane krepšinis jungtas, žinai, vakare, ten ar tai būtų Eurolyga, ar tai NBA, ar tai dar kažkas, visą laiką krepšinis, tai, sakau, tas ir sūnus, žinai, beveik 6 metai, bet visus NBA žaidėjus beveik žino, žinai, žiūri, domis, nes tiesiog visą laiką jungta yra, žinai, tai... Šiaip tai reikia, kad ir antra pusė būtų super palaikanti, kai tu dirbi tokį darbą, ne? Nes gali daug kas kelt klausimą, kad rinkis mane ar darbą. Jo, padeda, žinai, tas, kad žmona mano, jinai, sakykim, tam krepšinį kažkiek, sakykim, mes apsivedėm, kai dar žaidžiau. Tai jinai jau tą rutiną žino, ne, kaip krepšininkas, tu, nu, vis tiek, visas gyvenimas sukasi aplink tave kaip aplink krepšininką, nes tu turi žaisti rungtynės, tai tu dieną turi pasnaus, ten, žinai, visas tas eina. Tada baigėsi, atrodo, ta krepšininko karjera ir galvoji, kad galbūt kažkur kitur pasuks, bet vėl krepšinį. Nu, tai jinai buvo tam nusiteikus ir jo, to palaikymo labai reikia ir, žinai, visko būna, šilto, šalto, bet jo, reikia daug kalbėtis, žinai, reikia daug kalbėtis, vienas kitą daug palaikyti, žinai, ir sakau, ir tų kompromisų pastoviai ieškoti,
manau, kažkaip įmanoma tą padaryti. Bet tu save realizuoji puikiai, tu mėgaujas dirbdamas šitą darbą ir prisirakinės mintimis esi prie jo. Nesvarstai, kad galbūt reikėtų Lietuvoje susirasti kokio sporto direktoriaus klube darbo, kur tu būtum čia, nereikėtų pernelyg kažkur labai skraidyti ir būtų ramybė, sakykim. Tu nori būti nežinau, šaltu. Ar būtų ramybė. Žinai, nežinau, Rimai. Linai, daug ramybės. Linai, daug ramybės buvo klausyk, kai buvo ryto. Džiomas, ta prasme, vis tiek, kiti stresai, kiti, stresai, žinai, yra. Dalykai tokie, kur kitas dalykas, žinai, dabar jau tu uždirbi tos pinigus, kur tu gali iš jų pragyvent. Žinai, sakykime, Lietuvoje, tai kam kažko vaikytis, kur, sakau, kol tas NBA ženkliukas yra, jisai labai daug durų atidaro, žinai, visi nori su tavim bendrauti, tas padeda. Tai kad kažkokio kito darbo dabar ieškotis, kai turi tokį gerą darbą ir jo mėgaujasi, nu, yra beprasmiška. Okay. Dar gal pabaigai tos pirmos dalies, man įdomu, tavo požiūris NBA sezono taurė. Pirmas sezonas, kai jinai vyko, Lakers tapo čempionais, prigijas dalykas, verta tai tęsti, matai gal minusus net šito turnyro. Aš manau, jisai kaip prigijas. Tai buvo tik pirmas sezonas, bet manau, jisai bus geras vien dėl to, kad kodėl. Tai kodėl jisai buvo darimas? Viskas dėl pinigų, ne? Tai vienas dalykas, tai tas yra extra revenue visas, nes kaip visas NBA, kaip žaidėjų algos kyla, tai jeigu kuo daugiau pinigų NBA gauna, iš beleko, kas tai bebūtų, tuo ta algų kepurė kyla, tuo žaidėjai daugiau pinigų gauna ir visi tai supranta. Tai yra dalis to biznio viso. Bet vėlgi, kitas dalykas, žinai, tos rungtynės kažkiek reiškia daugiau, kur jeigu tu gruodžio mėnesį tenai tos rungtynės, kai kurios tragiškos būna, žinai, iš to krepšinio grožio pusės, tai jau dabar kažkoks, žinai, yra incentive tas, kad, nu, tu gali kažkiek labiau stengiasi hebra, labiau žaidžia, ne. Jo, aš manau, naudos kažkiek tikrai yra. Vidui komandos jaučiasi, kad rūpi šitas jau rungtynės labiau negu įprastos reguliarkės rungtynės. Nežinau, kiek tas labiau rūpi, bet NBA labai stengiasi tą padaryti, nes ir aikštės spalvotos, ir, žinai, visur, tad, sakykime, tos rungtynės jau per jas pienus visokius ir taip toliau. Nu, tai daugiau duoda, žinai, ir fanai automatiškai labiau įsilieja, nes kažką reiškia, tu praloši tą vieną grajų toj grupiai ir jau mažiau šansų tau yra patekti, ten, sakykime, tą Vegas ar kitą etapą. Tai kažkiek duoda naudos, manau, tikrai. Daug kas heitina tas parketus, kaip tau labai akiai rėžiantis per video, sakykim. Jo, bet nežinau, tai tu kažką turi daryti, kad jisai būtų kitoks išskirtinis, žinai, ir nežinau, man tai tie parketai, žinai, išdalės gerai, tegu būna kažkas kitaip, kad aprangos, kad parketas, nežinau, aš tai manau, kad nauda yra iš visų pusių, tiesiog reikia laiko, žinai, Europoje tie visi Karaliaus Mindaugo taurės, ne, Kopa del Rey, visi ten, nu, yra. Aš manau, Europoje tai nesąmonė yra. Taurės? All-Star marš yra nesąmonė taurės, tai ką žinau. Nu, gerai, tos taurės, ką tos taurės tau duoda. Galimybė, nu, galimybė klubą laimėti titulą, kurie labai retai tą padaro, nes jie reikia Žalgirį sunkiau įveikti negu vienam mačiui. Bet kas iš to? Nu, laimė kažkokį čekį, kuklų. Nu, o NBA, padarė, va, jie padarė gerai. Koks prizas buvo? Tai pusė milijono. Jo, pusė, bet ne tame, ta tema. Tema NBA, kad įvedė naują kažkokį dalyką, kuris sukėlė susidomėjimą taip. Didelį. Tu pasižiūri ten social media, viską, ką žaidėjai, ką buvusi žaidėjai kalba ir taip toliau. Nu, tai dadėjo tą visą, ko NBA labai trūko. Nes šiaip NBA sezonas gaunasi ilgas labai pradžia, po to visi dirį, po to ateina tos kalėdos, po to užsnaudžia, po to, žinai, visi tik kalbėdavo play-offai prasidės. Tai jie labai protingai padarė su šitų įėjimu, tai šitas įėjimas yra tam vis tiek, jis vyksta sezono metu, bet čia yra, nu, kad pinigai. Čia lyga uždirb komandos, uždirb, o kas šitos, gerai, nu, suprantu tos taurės, čia kažką mes pažaidžiam kažką. Penktas žiedas Lebrono, ne, trūksta vieną, kaip pasivyti. Kažkas įdomiau, bet ten reali nauda yra. Nu, nėra geresnių, nei amerikonai nieks lygų geresnių nedaro. Dabar ginčiai yra čia, kad paskaičiuoti, kiek svarbus yra tas titulas, tas žiedas, šiais prisideda prie keturių Lebrono žiedų kaip penktas. Ar jo, bet tai skirtumas, jau vien tas ginčas yra, tai jau kelia populiarumą, čia viskas ant to pastatyta. Sezonas tapo įdomesnis, žymiai, nu, kaip palyginė ten viską, tą dadėjo, jie rado, kaip čia, kaip
pradžioje, taigi announcino tą internament, visi buvo labai skeptical. Nu, tu pažiūrėk tą patį Lebroną, tai čia Lebronas dabar geriausia NBA reklama buvo, kaip jis ten tą, nu, laimėjo, bet jam labai svarbu buvo, visi, viskas, žiūrėk, susidomėjimas. Tai... No. Jo, aš manau, per paskutinius kelis metus NBA į teisingą kryptimę, o ne, pirmas tas dalykas, tas play-in turnyras buvo, tas play-in tournament. Kurį permė Eurolygą ir jau tikrai prigys jo, nes, Eurolygą. Jo, nes labai būdavo blogai, kai jau, žinai, vasario, kovo mėnesiais jau ten tos komandos, kurios nebeturi jokių šansų į tos play-offus patekti, jos jau ten... Ir jos netenkina dėl aukštesnio piko, jos už ir per vidurį tiesiog balansuoja, nei turi realių šansų susigabinti už sportinę prasme. O čia, supranti, čia va, kiek jau metų, antri metai iš eilės būdavo taip, kad tas paskutinis meno, kur jau būdavo gan obodus, jau visi laukia tų play-offų ir ten gal įdomu, kas ten pirmoje, antroje, trečioje vietoje bus, ten dar sukasi, žinai, skaičiuoja, visi žiūri, kas gali patekti, kas nepatekti ir taip toliau, nu tas pridavė daug, žinai. Lygiai taip pat jie pabandė padaryti ir su tuo in-season turnyru. Tai, Lebronas MVP tapo. Ar kai pasižiūrėjau stetsus, tokio amžiaus žaidėjai NBA kiek rinko kokią statistiką, tai tenai Carteris buvo geriausias po Lebroną esantis antroje vietoje žaidėjas po 5-6 taškus kažkur. Lebronas po 25-26, 8 reboundai šuojant, nes jis tai tikriausiai Martynai neturi paaiškinimo, kas čia yra su Lebronu. Nu, gal ir turiu, bet garsiai irgi nesinori nieko kalbėti, nežinai, kiek visko prisiklausęs ir taip toliau, bet nu, tai visų pirma yra neįlinis talentas, žinai, tai čia tas kitas dalykas, kaip jisai prisižiūri, nu ir, sakykime, visi kiti dalykai, bet jo, nu, tai yra fenomenas, taip. Ok, ir paskutinis klausimas prieš šokant į reklaminę pertraukėlę. Sezonas NBA baigsis vėlai, kaip visą laiką. Nuggets gal linkim toli žygiuoti, bet tada iš karto olimpinė žaidynio atranka ir olimpinės žaidynės. Ar tu žinai, kokia yra Nuggets pozicija dėl krepšininkų leidimo į rinktynės? Toks keblus klausimas. Ar žaidi beig metus laiko be pertraukų krepšinį? Ne? Kaip tu įsivaizduoji, kaip bus su tais international žaidėjais, vėliau ir amerikiečiais į olimpinės žaidynės? Linai, tu žinai, ne, kaip vyksta. Mes kaip... Patarsit jūs žaidėjai. Nu, mes kaip NBA komanda, nežinau, čia vieša paslaptis gal, bet mes kaip NBA komanda, mes negalim niekam nieko uždraus. Bet būna, kad tas patarimas toksai... Nu, čia būna daugiau, žinai, kaip aš pasakysiu, čia galbūt daugiau būna tas, kad žaidėjas pasiprašo, žinai, kad mes tas kulkas perimtume, žinai, nes, nu, tas sezonas yra žiauriai ilgas ir varginantis, traumos, šeima, galbūt dar kažkas ir dažniausiai būna taip, kad, nu, tiesiog, jeigu žaidėjas nesugeba, jo, tu gali paprašyti žaidėjo, kad gal būtų šis, žinai, šią vasarą gali, žinai, neiti, nežaisti, bet, nu, tokiam Valančiūnui pasaky, kad jisai nežaistų žrinkti, žinai, tarsi, nėra tai buvę, bet tiesiog, nu, tai yra taip, kad komandos negali, oficialiai, legaliai, jos negali nieko, ne, padaryti. Tai tu sakai, Martynai, kad dažnai būna taip, kad pats žaidėjas paprašo klubą, kad jis taptų skydų, kad jis galėtų pasilsėti, individualiai padirbėti, nes jau pats pasakytų, kad nenori, dėl klubo jau nulinčiuotų jį maždaug. Ne? Nu jo, toks bendras sprendimas, plus minus, bet jo, jeigu žaidėjas labai labai nori, tai nu, mes neturim jokių būdų, kaip žinai, už to tą kelią. Ką prognozuoji, Jokičius važiuos žaisti? Praeitą vasarą nežaidė? Manau, matai, praeitą vasarą, nu, vėlgi, priklausys, kaip mes ilgai eisim, kaip jo sveikata bus, nes jam sveikata buvo tikrai, žinai, problemų. Tai, bet olimpiada ir olimpiada, kažkaip daug žaidėjų. Kokių jam problemų buvo? Kepenim? Po vasaros. iš video matyti jam nebuvo daug problemų. Bet matai, kaip Linai, žinai, čia tie dalykai, kur irgi, žinai, atskirą podcastą galima turėti apie tai, kas pateikta, žinai, social media, kiek tu matai, ir kokią nuomonę susiformuoja, ir kaip iš tikrųjų, žinai, koks žmogus yra, ir kaip, žinai, kaip elgiasi, tai... Ne, tai aš lygiai taip pat būčiau elgiusis. Ne, tai žinai, kad... Nėra, kad jis ten tik ant arklio sėdėjo visada ir jodinėjo su tas... Žmogus turėjo gerą laiką. Tai jo, matom, netrukdo. Bet jo, man tai, žinai, toks yra dalykas, kai, žinai, tai krepšinkai taip linčiuojam, nu, plemba yra, kai kažkur išeina auto, ne, ar ten kažkas solaus bokalų yra pamatomas ar dar kažkas. Jo, tu esi profesionalus sportininkas... Nu, bet jeigu tu nėra, nu, lemba, visur balansas turi būti, ne? Tu dirbi, dirbi, darai, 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 ir tada kažką laimi, ir tu negali atsipalaiduoti, ar kažką, nu, toksai,
Blemba. Ne, tai gali, tai aš tai dėl to nieko nesakiau, būdau pirmas, bet... Bet social media, kur pamato Dončič salus bokalų, tenai sezono metu jie stipriai puola, jie atakuoja Luką. Nu taip, bet nors kas atakuoja? Aiškia. Žmonės jo, atakuoja, jo, žmonės. Žinai, ta prasme, ką, taip. Mum tokiam, ta prasme, front office ir komandai, ta prasme... Ne, tai viską, jo, viskam yra, viskam yra balansas. Bet jau paskambino jums... Bet jei žmogus turi problemą, kur, nu, tu, žinai, iš kitos pusės yra nemažai žaidėjų buvo ir yra, kurie... Daug žaidėjų. Kurie turi, nu, problemų. Tu, jei tu turi performint ir tu, žinai, visą naktį tūsini, tai tu performini, tai gerai, niekas tau nesako, bet ateina laikas, kai tu jau negali performinti. Čia Alan Iverson istorija, ne? Tada, nu, vienas iš tų čia buvo... Čia daug istorija. Alan Iverson, bet yra žaidėjai, nu, kurie tau performina. Bet čia iš tiesų klubas žiūri tada pro pirštus į užkulisinę krepšniko veiklą, jeigu klubas daug gerai žiūri. Performina, tada klubai jau... daug žiūri pro pirštus. Žinai, tas pro pirštus, nu... Tu žiūri, kiek tas dalykas kenkia, jeigu tai yra rimti dalykai, ten, kur atsiliepia, nežinau, praleidžia pamėtymą, ar ten treniruoti, ar ten tas, sakykime, performances krenta, jo, tada tu turi... Bet dėl to, žinai, dėl to tie džiemai tiek daug pinigų ir uždirba, nes tai yra beprotiškai įtemptas sunkus darbas su žiauriai daug atsakomybių, daug prižiūrėjimo, nu, to darbo niekada nenorėčiau. Tapsme, kai pamatai, kiek visko yra, ir, nu, tai yra begalinis stresas, bet, žinai, daug sprendimų visko, tai, nežinau, tu labai, žinai, racionaliai turi žiūrėti. Jeigu žmogus tik atsipalaiduoja, kad atsipalaiduotų, kad tą balansą suras ar kažką, nu... Bet šitą postą, kurio tu taip nenorėtum greičiausiai anksčiau ir vėliau Tomas pasieks, ne? Kaip manai turi visas reikiamas savybės būti ateiti geru... Tikrai manau Jam. Turi, jo. Ne, neturiu, nieko. Ir kiek jam tolis nuo to yra, galvojau. Per žingsnį. Nu jo, per žingsnį. Aišku, tas žingsnis yra labai didelis tas paskutinis žingsnis, nes tų decision makerių, ne, NBA yra 30, visam pasaulyje yra 30, bet jisai, žinai, ta kryptime eina, to siek ir aš manau, va, kaip sakai, anksčiau ir vėliau tas tikrai turėtų būti. Žinai, nes, nu, Jisai turi, jisai yra sukurtas tam, žinai, sakykime, nes iš visų pusių tu, nu, turi to ir charakterio savybių, ir darbo etikos, ir viso kito, tai manau, tikrai gali būti tas. Tai ką, ačiū Martynai, buvo labai įdomu išgirsti virtuvę NBA klubą ir kad užsukai pas mus, dabar šokam į Q&A rubriką, skirtą tik 15 minučių prenumeratoriams, daug įdomių klausimų sulaukia tiek Linas, tiek Martynas, tai grėbėm iš karto jų. Ačiū, kad žiūrėjot. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.